Labas rytas, labas rytas. Ankstyvas šeštadienio rytas, 5 valandos ryto. Ir aš kai kur keliauju. O kur? Neužilgo pamatysite. Na štai, kompanioną jau pasiėmiau. Labas rytas, Mykolai. Labas rytas. Ir mes pasiruošę. Kaip minėjau, parodysiu kur. Taigi, jau atvykau į žvejybą. Pameškeriuotų, palisėti. Oras tikrai neblogas. Pirma žvejyba pavasarinė. Žvejų labai daug. Esam Kuršėnuose. Žvejojam Ventoje, Ventos upėje. Žiūrėsim, kas čia kausės. Susiruošėm, jau susidėjom visą įrangą. Pirmi metimai padaryti, pasišėrėm. Užsidėjom kirmeliukų ant kabliukų. Ir žiūrėsim, kas čia bus. Oras tikrai geras, pasaulė kyla, tuoj parodysiu. Parodysiu, kaip mūsų atrodo vietelė. Ir kaip sakant, žiūrėsim, kaip mums čia šiandien seksis. Fantastika. Vanduo praktiškai stiklas. Nežymus vėjas, bet toks šaltokas. Saulė kyla. Žvejybos reikmenys paruošti. Jau užmestas meškerės. Mykolas irgi va, pašarą maišo. Prasidėsim, padarysim rimtesnį šėrimą. Ir lauksim žuveliauko. Jeigu kažkas bus, be abejo, parodysiu. Kas be ko. Tai va, o gal trumpai papasako tiesiog, kodėl aš užsiemu žvejybą. Nesu profesionalas, esu tiesiog mėgėjas. Bet žvejyba man patinka tuo, kad atvykęs į žvejybą, nebūtinai ar su draugais, ar vienas, gali skirti laiko apmąstymam, palisėjimui. Tiesiog atpalaiduoji savo smegenis, kaip aš sakau. Pabendrauji su draugais, su kolegomis. Taip sakant, gali pasiplanuoti kažkokius ateities planus. Plius tai toks psichologinis, gal sakyčiau, poilsis, kuris neša tau naudą. Nes po žvejybos dažniausiai grįžti palisėjęs, susidėliojęs mintis. Tai manau, kad va tokie visokie, kaip sakau, užklasinės veiklos, hobiai yra būtini ir naudingi. Nes dažniausiai sakau, kadangi tas gyvenimas šiuo metu yra aplamai, turbūt visų bėgime, lėkime, paroj laiko nebeužtenka, tai būtinai reikia skirti laiko tam emociniam, psichologiniam poilsiui, kad nesugriūtum tiek išorėje, tiek viduje. Tai va, o daugiau nežinau. Tiesiog rekomenduoju visiems turėti kažkokį hobį, kažkokias tai pramogas. Nežinau, kitiems gal patinka kopinėti, kitiems su dviračiu važinėti. Motosportas, autosportas, nežinau. Yra įvairiausių būdų, kaip galima atsipalaiduoti, pakeisti rutiną. Tai yra naudinga, bet kokiu atveju yra labai naudinga. Kaip sakant, sveika protui. O šiandien kol kas vėsu, kliovo jokio. Nieko, pasidėsim, pažiūrėsim. Tiesiog diena be rūpešių. Atvažiavai, palisėjai, pabuvai. Kibo, nekibo, ne tam esmė. Nesmė yra, kad tu važiuoji su kažkokiu rezultatu. Svarbiausia daryti kažką. Kažkur užsiimti, kažkokią veiklą susikalbėti. Tai yra, manau, svarbiausia. Na ką, žvejyba šiandien baigta. Jau gera popietė. Ką mes pagavom, Mykolai? Sąrašas toks ilgas, kad nesinori net pradėti, iš tikrųjų, vardinti. Tai va, manau, viskas aišku. Skaičiavom 16-17 žvejų gal kažkur buvo. Tai irgi ne kažką. Tai nusprendėm nebešalt, viniotis tiesioginę žodžio prasme meškerės ir važiuot namo. Bet kaip ir minėjau, esmė yra ne tai, kad ar pagavai ar nepagavai, bet tiesiog gerai praleistas laikas, pabuvimas gamtoje, pabendravimas, pasišnikėjimas, minčių susidėliojimas. Tam ir reikalingas hobis. Tai va, šiam kartu tiek, važiuojam namo.
Sveiki, sveiki. Šiandien vėl turiu kelionę iš ofiso ir šiandien lankausi Šiaurės kineziterapijos klinikoje, kuri yra Šiauliuose, Tilžės gatvėje 54. Atėjau aplankyti ir pasikalbėti su kineziterapeutais apie sveikus pratimus, kaip sportuoti namuose ir svarbiausia nesusižeisti, kad jūsų fizinė būklė būtų gera, kad jūs būtumėte lankstus ir sveiki. Paskui mane. Atvykus į kliniką, jums reikės kilti į trečią aukštą. Galite pasinaudoti liftu, bet aš renku žingsnelius, todėl lipsiu laiptais. Labadiena. Sveiki, aš būsiu Domantas. Labai malonu. Aš iš svorio metimo iššūkio, 60 dienų sveikiau. Atvykau pas kineziterapeutę Vaidą. Ko gero, jūs ir būsite. Taip, labai. Aš esu kineziterapeutė Vaida, labai džiaugiuosi, kad atvykote ir prašom. Atvykau pas jūs pasikonsultuoti, pasišnekėti apie man rūpimus klausimus. Kaip žinia, dalyvauju projektą svorio metimo ir sveikesniu noriu tapti per 60 dienų. Tad turiu vieną iš pagrindinių klausimų. Kaip kineziterapija gali padėti žmogui turinčiam antsvorio, arba, kaip sakant, kaip gydytojai kalbėjo, nutukimą. Kineziterapeutas yra sveikatos priežiūros specialistas, kurio pagrindinis darbas yra užtikrinti paciento fizinę gerovę. Dažniausiai nutukimu sergantis asmenys, jiems yra pažeista judėjimo sistema, širdies kraujagyslių sistemos funkcija, kvėpavimo sistemos funkcija. Taip. Ir atsiranda šalia kiti sutrikimai, pavyzdžiui, skausmas ir kitokie nemalonūs pojūčiai. Tai kineziterapeutas visame šitame gražiame ligų sutrikimų puokštėje, jisai gali padėti žmogui sumažinti skausmą, tai yra pirmiausia, ką kineziterapeutas daro, ir sugražinti normalią funkcinę būklę. Kalbant tiek apie širdies kraujagyslių sistemos ligą, tiek apie kvėpavimo sistemos ligą. Tai ką pirmiausia kineziterapeutai gali daryti, kuomet mažinam skausmą? Tai yra daug įvairių metodikų, kurias kineziterapeutai naudoja. Tai gali būti taikoma manualinė terapija, gali būti taikoma fizioterapija, skaitant elektrostimuliaciją, limfodrenažą, gali būti pritaikomas ultragarsas ir daug kitų technikų. Taip pat ir fiziniai pratimai gali būti taikomi ir mes juos taikome. Kitas dalykas, kas dažnai nutinka nutukimu sergantiems asmenims, tai yra sumažėję jų mobilumas ir lankstumas. Taigi kineziterapeutai parinkdami specifinius tempimo pratimus, specifinius pratimus, specifines padėtis ir užduotis, padeda pacientui, kuris yra nutukęs, sugražinti mobilumą bendrai visam kūne, raumenų elastingumą ir judesių amplitudes. Tas yra labai svarbu. Kitas dalykas, kalbant apie raumenų jėgą. Raumenų jėga taip pat nutukusiam asmenim būna mažesnė. Dažnai dėl sumažėjusios raumenų jėgos atsiranda papildomi skausmai tiek juosmeninėje stuburo dalyje, tiek apatinėse galūnėse ir panašiai. Taigi kineziterapeutas pritaikydamas specialius pratimus, fizinius pratimus, jis taip padeda žmogui sumažinti tą skausmą ir sugražinti į normalią funkcinę būklę, judėjimo funkcinę būklę. Žmonėms sergantiems nutukimu dažnai būna ir raumenų sistemos sutrikimai, labai svarbu, kad būna ir sutrikusi širdies kraujagyslių sistemos veikla. Tai nutukusiems asmenėms yra būtina lavinti šitą sistemą ir būtina lavinti, kad širdies kraujagyslių sistema veiktų puikiai. Kokius pratimus taikom? Aerobinius pratimus. Tai gali būti plaukimas, važiavimas dviračių, ėjimas ir daug įvairių kitų šakų. Ko labai nerekomenduočiau nutukusiems žmonėms daryti, tai ypatingai, jeigu to niekada anksčiau gyvenime nedarė, bėgioti. Todėl, kad tai yra papildoma ir didelė apkrova galūnėms ir stuburui ir tai gali lemti padidintą skausmingumą. Ką reikėtų daryti? Pradėti nuo vaikščiojimo ir pakankamai intensyvaus vaikščiojimo. Vėlgi yra rekomendacijos, kurios sako, kaip nusistatyti savo krūvį arba intensyvumą, kurį tu turėtum taikyti. Tai pati paprasčiausia ir elementariausias būdas, kaip įsivertinti, koks yra maksimalus širdies susitraukimo dažnis, kurį žmogus jau yra kritinė riba, kad galėtų pasiekti ir jo neviršyti, tai yra 220 minus amžius. Ir gautas skaičius atitinka tą maksimalią širdies susitraukimų dažnio ribą, kurio žmogus jau neturėtų viršyti. Širdies susitraukimų dažnis tai yra liaudiškai vadinamasis pulsas.
Šį skaičiavimo metodą yra rekomenduojama taikyti asmenims, kuriems nėra pasireiškę širdies kraujagyslių sistemos ypatingos ligos. Tarkim, ir nereikia medikamentinio vartojimo specialaus ar kažkokio tai kitų papildomų ligų. Dar viena tikslesnė formulė, kuri padėtų nusistatyti savo fizinio aktyvumo lygį, tai yra vadinamoji Karvonen formulė. Ir aš jums galiu parodyti, kaip ši formulė atrodo. Tai yra norėdami nusistatyti, kokiu intensyvumu jūs turite sportuoti ir koks širdies susitraukimų dažnis bus sporto metu, jūs turėtumėt prisitaikyti šitokią formulę. Tai fizinio aktyvumo lygis, tai yra tai, ką jūs norite žinoti. Fizinio krūvio intensyvumas padaugintas iš širdies susitraukimų dažnio maksimalios ribos, tai yra 220 minus jūsų amžius, ir atimta iš širdies susitraukimo dažnio ramybė. Širdies susitraukimo dažnis ramybė yra nustatomas labai paprastai. Jūs tiesiog ramiai sėdite ir suskaičiuojate savo pulsą per vieną minutę. Na ir visa šitai dar pridėta prie širdies susitraukimo dažnio ramybė. Dabar koks gerai intensyvumas yra rekomenduojamas nutukusiems asmenims sportuoti? Literatūroje jūs galite rasti, kad 40-70% intensyvumas, tai būtų vidutinis intensyvumas. 40% yra rekomenduojama taikyti tiems žmonėms, kurie pirmą kartą gyvenime sako, vat šiandien aš pradėsiu eiti. Tai vat tada jam reikia užsidėti tą 40 ir išlaikyti šitą ribą. Tačiau truputėlį daugiau pažengusiam, 2 savaites pavaikščiam, mėnesį pavaikščiusiam, rekomenduojama, kad būtų 60-70% intensyvumo lygis, tai yra vidutinis intensyvumas, ir tai neturėtų viršyti šio intensyvumo, kol žmogus nepasiekia normalaus kūno svorio. Kitas labai svarbus dalykas, kuris būdingas nutukusiam asmenim ir kur kineziterapeutai gali prisidėti ir padėti tokiam žmogui, tai nutukusiam asmeniu dažnai būna pakitusi laikysena, tai yra netaisyklinga laikysena. Ir dažnai tai lemia juosmeninės stuburo dalies skausmus arba krūtininės stuburo dalies skausmus. Dėl ko šitas skausmas atsiranda? Atsiranda todėl, kad žmogui tukant jo pilvas didėja, pilvo sienos raumenys, jie silpnėja ir jie tiesiog taip tempiasi ir tada kaip kompensacija atsiranda įsitempia juosmeninės stuburo dalies raumenys. Ir tai yra gražus mechanizmas, kodėl būtent atsiranda, vienas iš mechanizmų, kodėl būtent atsiranda skausmai būtent šitoje srityje. Taigi kineziterapeutas gali padėti sudėlioti, sutvarkyti ir pagerinti žmogaus laikyseną. Tokiu būdu išvengiant skausmo. Tai, ką jūs papasakojate, ypač paskutiniai keli sakiniai, aš save piešiu būtent ir taip būtent šitas problemas aš ir turiu, neturėjau, vis dar turiu, bet stengiuosi palaipsniui viso to atsikratyti. Tad manau tikrai tai, ką jūs pasakėte, bus panaudota ir pritaikyta būtent man, ypač šiuo laikotarpiu. Viskas turi pradžią, o mūsų pradžia prasideda turbūt nuo vaikystės ir mūsų įpročiai pradeda formuotis jau vaikystėje. Prašau, sakykite, kaip reikėtų pradėti formuoti fizinį aktyvumą, raumenų motoriką nuo pat kūdikystės. Ar dažnai į jūs kreipiasi kūdikio, vaikų, paauglių, tėveliai su prašymu padėti jų atžaloms? Pakankamai neretai. Kreipiasi tėveliai su kūdikėlis. Tai dažniausiai kreipiasi todėl, kad kūdikėlis neropoja, nors turėtų pradėti ropoti, nesivartų ir panašiai. Tai kineziterapeuto darbas tiesiog padėti vaikui prisiminti arba išmokti judesį, kaip reikia ropoti ir dėlioti. Ir nuo to jisai pradeda judėti ir judesys jam tampa normalus ir jisai nori judėti, ir, nes judėdamas tu gali pasiekti vairius daiktus, kuriuos nori. Paauglystė dažniausiai tėvai kreipiasi ir paaugliai į mus todėl, kad jiems yra būdinga netaisyklinga laikysena, o dar būna liūdniau, kai yra diagnozuojama skoliozė. Ir toliau jau dar vyresnėme amžiuje kreipiasi dažniausiai todėl, kad skauda vieną arba kitą dalyką. Bet taip, kaip jūs ir sakėte, viskas prasideda nuo vaikystės, nuo ankstyvos vaikystės. Nes jei vaikas pajunta, kad judėti yra gerai, judėti yra smagu ir judėdamas galiu daug pasiekti ir dėlioti, jisai pranta, kad jam yra normalu eiti kažkokią tai sporto būrelį ar kažkokias tai kitas fizinės veiklas aktyviai gyventi. Jeigu vaikas šito nepatiria ir nepajunta, jisai tada nukeliauja į priešingą, sakykime, dažniausiai pusę sėdėti prie fotelio, žiūrėti televizorių, valgyti čipsus ir tai lemia ir netaisyklingą laikyseną, o blogiausiu atveju tai visą nulydi juos į nutukimą.
Iš tikrųjų labai daug sužinojau, labai daug informacijos man pateikėte, bet taipogi norėčiau jūsų konsultacijos, kadangi mano darbas yra ofisinis. Ir kaip kalbėjome, kad judėti reikia daug, o mano darbo pobūdis ir yra toks, kad judu labai mažai. Didžiąją dienos dalį praleidžiu kėdėje, tiesiog sukinėdamasis 360 laipsnių aplink ją, kalbėdamas telefonu arba dirbdamas su kompiuteriu. Tad galbūt galėtumėte parodyti keletą pavyzdžių, kaip galima būtent darbo metu, turint keletą pertraukėlių pasidaryti, palavinti savo raumenis, nes kiek įsivaizduoju, sėdint jie tikrai negauna apkrovos ir nedirba. Tai aš jums parodysiu galbūt ne kaip palavinti raumenis, nes jūs turbūt darbo metu nenorėtumėt suprakaituoti labai stipriai. Aš jums parodysiu, kaip jūs galite juos ištempti ir atpalaiduoti, kad paskui po darbo jūs nuėjęs į treniruotų salę galėtumėt juos stipriau palavinti ir jaustumėtės komfortabiliau. Tad kviečiu jūs į savo kabinetą. Gerai, eime. O, čia gražu, šviesu gražu. Va taip, parsėdžiu aš. Nu, ne taip dar sukinėjus. Nu, labai baisiai. Tai siūlau padėti pėdas. Čia nugarą patraukti nuo atlošo ir truputėlį uodegai prieki. Su visu. Op, daugiau atsisėsti ant krašto. Man skauda jau. Nu, ką skauda? Nugarą. Nepatogu, man reikia atsiremti. Ne, jums nereikia atsiremti. Man reikia atsiremti. Taip, tai dabar pats pirmiausias ir paprasčiausias dalykas, kurį pasidaryti, tai su dešinė ranka ištiesėt ir siekite žemės, kiek galite labiau. Ne, jūsų ranka šičia, stengiatės pasiekti, kiek galite labiau. O man galima krypti šoną? Galite krypti. Ne tiek daug. Siekite kiek toliau. Tuo tarpu galvą palenkit į šitą pusę ir su šita rankele paimate savo šičia. Op, ir švelniai paspaudžiate. Šičia spaudžiate žemyn, šičia čia. Neišsitaškom, neišsiplėšom kūno. Ir švelnus tempimas. Turite jausti čia švelniai, maloniai. Mhm. 20 sekundžių palaikom į vieną pusę. Ir paskui pakeisim. Pakeičiam į kitą pusę ir kartuoti abiem pusė. Mhm, toks. Čia, tik nugara nesukrenta. Mhm. Čia spaudžiam. Na, vaikai. Šičia. Toliau kitas dalykas, kurį po 20 sekundžių reikėtų kartuoti. Kitas dalykas, uždėkite ranką šitai. Mhm. Savo nosį pasukite į priešingą kelį. Labai gerai. Ir dabar uždėkite galvą ranką čia. Op, ir į kelias jūsų yra čia. Čia jūsų kelias yra. Mhm. Ne alkūnė, o nosė. Op, ir palenkiam žemyn. Op, ne, tik galva. Tik galva. Op, ir turėtumėt pajausti, kaip maloniai tempia tarpumentę. Tikrai taip. Tai vat, lygiai taip pat 20 sekundžių palaikote šitą padėtį. Ir tada pakeičiam. Ir pakeičiam kitą. Mhm. Čia, leidžiam. O, atsiprašau. Čia, nosis į kelį ir dabar čia. Labai gerai. O, sveiki. Laba, laba. Tai čia mūsų sportuoja patys mažiausiai, kurie susipažįsta su judes ir ateityje tikrai bus aktyvus sportininkai. Čia būtent apie tai ir kalbėjom, kad nuo mažens reikia pradėti tą visą motoriką, judinti, tos raumenukus stiprinti. Taip, taip. Na, smagu žiūrėti iš tikrųjų, kad nuo mažens yra su vaikučiais užsiemama, kad rūpinamasi pačiais mažiausiais ir jų ateitimi. Tad Vaida, galim dabar turbūt keliauti vėl į kitą vietą. Taip, keliaujam į kitą vietą, kur sportuoja ne tik patys mažiausiai, bet ir vyresnieji mūsų komandos nariai. Mes turime. O čia turime kinesterapeutą ir jo sistemą, kurią vadinama redkortu ir jinai gali suaktyvinti kūną, ištempti, padėti aktyvinti labiau raumenis ir padeda tiesiog kinesterapeutui dirbti. Ačiū Jums, Vaida, ačiū visam Jūsų kolektyvui, kad parodėte, kaip čia viskas vyksta, kaip Jūs darbuojatės. Ir turbūt norėčiau palinkėti visiems savo žiūrovams, sekėjams, kad ir jeigu jūs turite kažkokių problemų, drąsiai galite kreiptis į Šiaurės kinezioterapijos kliniką. Net nebejoju, kad visi šie specialistai tikrai jums padės ir atsakys į jums rūpimus klausimus bei jūsų esamas problemas.
šiandien į treniruotės einu ne vienas, pasiėmiau savo žmoną, kuri dažniausiai būna ir už kadro. O kodėl šiandien su manim yra ir mano žmona, netrukus jums ir parodysiu ir paaiškinsiu. Na, kaip pamatysi, kaip tu mano kankins. Taip, šiandien yra kovo 5, o kaip ir minėjau prieš tai istorijose, kad šiandien kovo 5 diena, tai yra antradienė, Sun City CrossFit'e yra svečio diena. Tad į svečius pasiėmiau savo žmoną, kuri sakė, kad nieko čia sudėtingo nėra, tad bus galimybė išbandyti, kaip čia viskas vyksta. Tad ir jūs pamatysite, kad nėra taip viskas paprasta, bet iš tikrųjų įdomu. Pasiėmiau savo žodžius. Tad va, žiūrėkit, stebėkit ir pamatysit, kaip iš tikrųjų linksminasi visa šita Sun City CrossFit'o bendruomenė. Transliuojame tiesiogiai iš Sun City CrossFit treniruočio ir šiandien buvo svečio diena ir svečio dienoje dalyvavo mano žmona Irma, tad norėčiau paklausti savo žmonos, kaip jai buvo šios treniruotės gyvai būnant juose, o ne tik stebint per televizorių arba iš šalies mane filmuojant. Iš tikrųjų, tai tikėjausi, kad bus gerokai sunkiau, buvo domantas išgazinęs, kad neatlaikysiu, kad bus blogai ir panašiai, nebuvo tai blogai, buvo pakankamai intensyvu. Bet vienu metu jau kvapą gaudžiau, bet šiaip tai fainas. Fainas kardijo, fainas treniruotės ir jaučiuosi, kad dar šiek tiek turiu, jeigu ir kažką galiu padaryti. Tai labai džiaugiuosi iš tikrųjų tavo atsakymą, nes grįžus namo tavęs laukia paruošti vakarienę vyrui. Tai, kadangi sakei, nepavargai, nebuvo taip sunku, tai manau reikėtų tada ateiti. Aš sakyčiau, jį turbūt sakys, čia buvo apšilimas. Tad jeigu jie čia buvo apšilimas, lauksim kitą kartą. Dalyvaujančiose treniruotėse. Ačiū labai tau, Irma. Iššūkis jam didžiausias būtų pasidaryta vakarienė grįžus. Supratau. Šiaip. Supratau. Ačiū tau. Noriu kartu su jumis pasidžiaugti ir papasakoti, kokį gavau gražų laišką nuo gerbėjų, o tiksliau nuo įmonės Eric Globe. Tad klausykitės. Sveiki, Domantai. Esame tikri jūsų laidos sveikesnis per 60 dienų gerbėjai ir nuolatiniai žiūrovai. Džiaugiamės, kad pasirinkote sveiką gyvenimo būdą ir mažai žingsneliais keičiate savo kasdieninius įpročius. Mes kaip sveikų produktų gamintojai ir Eric Globe ženklo įkūrėjai norėtume prisidėti prie sėkmingos jūsų asmeninės kelionės. Rūpinantis svorio metimu, be galo svarbu pasirūpinti ir savo žarnyno sveikata. Žinome, kad metant svorį dažnai lydi alkio jausmas, ypač vakarais prieš miegą. Tikrai taip. Būtent tuo metu reikia daugiausia valios ir pastangų. Čia ir gelbėjo mūsų kurtas produktas – skaidulos su šaltalankiais. Viską, ką reikia padaryti – išgerti šilto vandens stiklinę ir sumaišyti 1-2 arbatinius šaukštelius skaidulų. Po to rekomenduojame išgerti dar vieną papildomą stiklinę paprasto vandens.
Sotumo jausmas ateina akimirksniu. Be to, vienas šaukštelis Eriglob skaidulų turi tik 5 kalorijas, todėl niekaip nepakenks dabartiniai griežtai jūsų dietai. Šis produktas ne tik išsigelbėjimas liknėjant, bet ir be galo naudingas žarnyno sveikatai. Natūralios sudėties skaidulos padeda palaikyti normalią žarnyno ir virškinimo sistemos funkciją, cholesterolio lygį kraujyje, idealią kepenų veiklą, kas šiuo metu jums ypač aktualu. Linkime, kad mūsų kurtas produktas prisidėtų prie jūsų geros kasdieninės savijautos ir palengvintų svorio metimo iššūkį. Tad Eriglobė prekės ženklas pažadėjo man atsiųsti savo produkcijos, kad aš ją pabandyčiau. Be abejo, aš ją pabandysiu, tarp kitko pasitariau su savo treneriais, parodžiau būtent šito produkto nuotraukas, jie uždegė žalią šviesą, sako, jokių problemų, bandyk, tad lauksiu, kada siuntinukas pasieks mane. Tad kur nebuvus, siuntinukas pasiekė jau ir mane, tad apžiūrėkime, kaip atrodo būtent šio skaidulos. Štai, skaidulos Eriglobė. Su šaltalankiais, kaip ir žadėjo, galime pasižiūrėti, ką rašo etiketėje. Tai va būtent sudedamosios dalės, tai balkšvojo gysločio sėklų luobelės, margainio sėklos, šaltalankio uogos 16%, inulinas, gliukomananas, pankolio sėklos, gelsvė. Ir kas įdomiausia, kad 100 gramų šio produkto, šių skaidulų, yra tik tai 232 kalorijos. Tai kaip ir minėjo, viename šaukštelėje yra tik 5 kalorijos. Tai tikrai nepakenks mano mitybai. Manau, kad netgi padės. Tad su nekantrumu laukiu jas išbandyti. Manau, tai padarysiu jau šiandien vakare. Ir galėsiu pasidalinti įspūdžiais. Namai, vakaras. 9 valanda, vakarienė jau senai suvalgyti ir mano skrandis sako, domai, įdėk ką nors man pavalgyti, nes jaučiuosi, kad neturiu darbo. Tai aš kaip tik ir išbandysiu Eriglobė skaidulas su šaltalankiais, kurių gavau dovanų pabandyti ir pažiūrėsiu, kaip čia visa tai atrodo. Iš tikrųjų pačiam įdomu, esu kažkada vartojęs panašaus produkto, tai likau patenkintas, tai pažiūrėsiu, kaip bus būtent su šito. Labai gerai užpakuotas, sunku atidaryti. O, pažiūrėkit, koks čia grožis. O, smulkios skaidulos. Ir kaip rekomenduoja, į šiltą vandenį, maždaug 200 ml vandens, porą arbatinių šaukštelių. Juos išsimaišau ir rekomenduojama nelaukti, kol išbrinks. Tiesiog gerai išmaišyti ir išgerti. Įdomu, ar jausis pati šaltalankį, nes šaltalankio uogos aplamai yra sveikos, daug vitaminų. Na štai. Dar kartą pramaišysiu, gaila, neturiu blenderį. Na ir žiūrim, ką čia turim. Žodžiu, dominuoja kmynai, lyg yra. Nu, į sveikatą. Ot, jaučiu šaltalankis dabar. Net per burną vardvėjo ir burnoje turėjo. Ir kaip rekomenduojama, aš gerti dar vieną stiklinę. Kiaura lūpis. Nu ir ką aš galiu pasakyti, visai nieko. Lengvai skaniai, ta prasme, nėra jokio nemalonaus pojūčio, kad būtų neskanu jas gerti ir panašiai. Tiesiog vanduo su šiokiu tokiu skoniu, kaip ir nieko, liuks. Kaip sakant, bandysim vartoti ir toliau. Turėtų užkišti mano gurgiantį į skrandį. Pabandykite jūs. Galite įsigyti elektroninė parduotuvėje eriglobė.lt ir įsigyti savo skaidulų. Geras sekmadienį visiems.
Šiandien pietums, šašlykas, kiaulienos. Pagaliau mano mytyboje atsirado sudarytume plane kiaulieną, kurios buvo iš tikrųjų pasiilgęs. Kaip minėjo treneriai, tai nėra pati naudingiausia savo savybėmis mėsa, tačiau na, jos galima valgyti ir viskas tvarkojusioje, nors jautina ir iš tikrųjų maistingesnė. Tai tradiciškai sekmadieniais aš turėdau įprotį su žmona kažką grilintis, tai džiaugiuosi, kad grįžta tie sekmadieninės tradicijos. Tai vakar pasimarinau šašlyką. Šašlykas buvo marinuotas su žolelėmis, šiek tiek pipirų, šiek tiek druskos buvo dėta, svogūnų nemažai ir viską užpyliau tiesiog mineraliniu vandeniu ir palikau per naktį pasistovėti. Manau, kad bus visai neblogai pasimarinavę. O garnyrui saldžiosios bulvės ir šviežios salotos su graikiniu jogurtu. Tai žiūrėsim, kas čia gavosi ir paragausim. Kaip nerealiai pasimarinavo, kai buvau pasilgęs tos kiaulienos su šašlyku. Super. Per naktį tikrai užteko marinato ir sultinga. Kepiam, aišku, negriliau šį kartą orkaitėje, bet turbūt vandens dėka mėsytė gavosi sultinga. Super, salotos gaivios. Kaip buvau pasilgęs. Fantastika. Šventinį pietus, kitaip nepavadinsi. Karališka. Viena iš etaplių skaitytojų parašė tokį komentarą, kad nieko kito neveikiu, tik valgau ir sportuoju. Tad noriu pradžiuginti, kad ne tik valgau ir sportuoju, bet ir standartiškai sekmanys yra mano švaros diena. Tai sekmanys aš pavaduoju žmoną, tai sutvarkau namus. Siurbiu, plaunu, lyginu. Nu gerai, nelyginu, nemeluosiu iš tikrųjų. Ir nesiurbiu visada. Sekmaniais visada. Ir kadangi jau atšilo orai, šiandien jau laukia buvau, tai šiek tiek medelius apsižiūrėjau, ką reikės daryti jiem. Reikės šiek tiek genėti, reikės šiek tiek palenkti keletą šakų. Pasižiūrėjau, kaip atrodo veja. Nemažai samanų, tai reikės nusamaninti, užpilti šiek tiek specialių trašų, kurios naikina samanas. Ir visokių kitų daug darbelių, kadangi gyvenu ne bute, o nuosavam name, tai darbų visada yra sočiai. Katiniukus, taip mėla, vat dabojom prieš porą savaičių katiniuką. Smagus katiniukas, viskas tvarkoja, bet vat plaukų, ypač ant vėlių, yra va, sočiai. Tai dabar, kol aš juos visus išsiurbsiu, bus reikaliukų. Ah, katiniukas. Švaro, švaro tyliai. Mes tik. Čia maloniau, žmona patenkinta. Bent trumpam.